Šis nesibaigiantis šokėjų traukinys ir emocijos, kuriomis jie vos pasirodė scenoje užkrėtė Marijoną, buvo tarsi geros nuojautos išsipildymas. Aš nenoriu prarasti emocijos, Tuomet nei jie, nei Marijonas dar nežinojo, kad vos po kelių minučių šis spiegimas padvigubės ir visi alps iš laimės, nes išsipildys slapčiausios Megusto šokėjos svajonės. Nes iš tikrųjų tai Lietuvoje yra toks nusistatymas prieš šokius, kad ką jis daro šokat? Marka Kyla, jis eina! Jis eina! Prie tokių šlovės akimirkų jie jau turėtų būti įpratę. Daugkartiniai čempionai šokiams atidavė daugiau kaip pusę savo gyvenimo. Tai jau profesionalų lyga. Iš tikrųjų turim tą savo vardą Lietuvoje ir kiekvienam konkursą ir sako, va, V-teamas, tai jau pavarys. V-team reiškia trenerio Valdo komanda. Jis pats šįsyk panūdo kukliai likti nuo šalyje. Tačiau, kai kameros nemato, šis pedantiškas perfekcionistas iš savo šokėjų pasiruošęs įspausti 9 prakaitą. Ariam, kitaip sakant, ariam studijoje, ariam savaitgaliais. Dabar jiems trūksta bilieto į talentų superfinalą. Jis scenoje. Manote, šie šokėjai praleis tokią progą? Taip, bičiuliai, netrukus scenoje bus jau Megusta V-team. Aš tik noriu priminti, kad žmonės rašo ir klausa, kaip su tuo X-faktorium bus. O bus viskas labai paprastai, kad mes šiemet laukiame jūsų dalyvaujančių, jei jums jau yra 12 metų. Kaip ir minėjau prieš tai, nebūtinai turite būti tik tai 12 metų. Mes laukiame visų nuo 12 metų iki, dieve tu mano, kiek tik tai galima gyventi. Tad pildykite anketas xfaktorius.lt ir mes be jokios abejonės susitiksime didžiojoje scenoje. Ten turėsite šansą patekti, ten turėsite šansą tapti galbūt net ir nugalėtojo. Na, o čia be jokios abejonės galite apsilankyti Lietuvos talentų filmavimuose. Jeigu tik tai norite, mes labai labai jūsų lauksime jau kitą sekmadienį. Taip, bičiuliai, na ir iki oficialaus balsavimo pradžios lieka labai nebedaug laiko, mes turime dar kelis pasirodymus, ten užkulisiuose verda įvairiausios aistros, galvojant apie tai, kad kaip pasirodyti geriau, kaip įtikti jums, kaip nustebinti, bet neskubėkite su balsavimu, jūs vis dar balsuojate, galvodami, kad jau atiduodate savo balsus už savo favoritus, tačiau taip dar nevyksta ir tai prasidės tik tada, kada visi 12 bus scenoje. O dabar Megusta V-team! Per žemas, per šviesus, per tamsus, per gudrus, tu durnas! Nebegaliu jausti savo. Negi aš to nusipelniau.
Aš tyčiojus, nes nepasitikiu savim. Manau, kad aš, stora, kvaila, šaipausi, nes tavyje matau save. Tu esi aš ir aš esu tu. Aš matau grožį tavyje, aš matau grožį manyje. Aš esu mylimas, tu esi mylimas. Tu esi viskas, aš esu viskas. Tu vertas, aš vertas. Tu vertas, aš vertas. Vertas, vertas, vertas. Megusta Vetim ir taip kaip gavo auksinį bilietą į tiesioginės transliacijas, taip sulaukė pagarbos iš teisėjų ir visos publikos. Bravo! Ok, čia buvo labai stipru. Ineta, kadangi vis dar stovite, tai ta proga nuo jūsų. Jūs esat šaunuoliai, jūs esat jėga. Tie, kas įžeidinėja, jie yra taip pat įskaudinti. Ir aš noriu pasakyti vieną dalyką. Tiesiog, mylėti nėra gėda. Mylėti nėra gėda, mylėti yra jėga. Yra krūtai, kaip norit pasakyti, bet tai yra jėga. Kiekvieną dieną apie tai galvokim, jūs šokit kiekvieną dieną visiems. Kiekvieną dieną. Kiekvienam, ką pamatysit. Mintise, kūnu, darykit tai. Tai yra fantastika, jūsų pasirodymas yra fantastika, jūs esat talentai ir aš myliu jūs. O mes jūs, Ineta. Mario. Jo, aš dar, tiesą sakant, reikėtų padėkoti ne vien jums kiekvienam atskirai už tai, ką išpildėt, bet taip pat ir tom smegenim ir nežinau, kiek jų buvo, kurios sudėjo visą tą mozaiką ir visą tą žinutę mums. Ir, o šiaip tai... Jūs žiūrint, tas apima tas tyras gerumas. Ir ačiū Jums už tą jausmą. Dėkui labai. Ačiū, Marijau. Justinai. Labai dažnai mes matome, kai šokių kolektyvose būna žmonės, kurie prasčiausiai nustumiami į galą tam, kad jų mažiau matytųsi, bet pas jūs nėra ko į galą stumti, jūs visi esate absoliučiai žiauriai geri šokėjai. Tai yra puiku matyti jūs. Ir priedą jūs nešate žinutę. Ir tai yra labai svarbu, kad jūs suvokite, kad tie, kas neša žinutę, turi būti pakankamai geri, kad žmonės jų klausytų. Ir jūs esate pakankamai geri. Ačiū Jums labai už šitą pasirodymą.